Labas vakaras, mėly krepšinio gerbėjai, Betsafe LKL pirmenybės ir Kauno sporto halė jūsų dėmesiui ir netrukus čia Žalgirio komanda priims svečius iš Prienų Skycop krepšininkus. Anthony Lee ir Vokopui padėjo ginantis Premnas Davisas, Waltono perdavimas Aronui Waitui ir šis džiugina Kauno sporto halę pirmais. Ovidijus Varanauskas labai lengvai įneria į baudos aikštelę, kuris dabar Ovidijus meta pro šalį. Tomas Lokubas, Aronui White'ui, White'as meta, Maikas Brijuskitsas nespėja prie Arono White'as kamuolys. Waltonas į žmogų, Derikas Voltonas pritraukė Arną Labucką ir Edgaras Ulanovas. Bus įdomu, kada gynėjas Valtarnas jau pilnai sugrįžė į aikštelę, o čia pergalių ir 2 pralaimėjimai. Neptūnas išlieka vienintelė Žalgirį šį sezoną įveikusią komandą. Koks geras Roko Jokubaičio perdavimas. Žalgirio jaunasis įžaidėjas. Čia Brijuskitsas, aišku, naudosis tokią progą. Šarunas Vesikevičius. Derikas Voltonas iškrapšto kamuolį. Aronas White'as iš 3 taškų zonos. Taiklus metimas. 17 taškų jis nemažėja. Kauniečiai su kamuoliu. Waltonas Davisui. Davisas iš viršaus. Galingas. 44-25. Tokie galutiniai skaičiai po 2 kėlinių. Ir tiek po krepšiu, tiek ir iš 3 taškų zonos tikrai nedovanoja uždyka taškų svečiams. Čia pirmuosius 9 kartus suklydo Žalgirio komanda. Rokas Jukas, atsiprašau, Lukas Uleskas blokuoja Martyną Gecevičių. Ir visiškai demoralizuotas Prienų komandos gynėjas Pernas Dėvisas kitoje aikštės pusėje. Artūras Milaknis turi laiko prisitaikyti. Žalgiris toliau neišnaudoja dėkingos situacijos. Perima kamuolį Artūras Milaknis su Tomasu Lokupu greitame puolime. Lukas Uleskas. Klaipėdos Neptūnas vargsta paskutinėse šių metų rungtynėse. Jokubaitis. Negalvoju, kad pergalė prieš Kėdainius yra koks nors lakmusas, pagal kurį reikėtų vertinti. Pirmiausia, ta pergalė buvo išvarta. Tačiau metimas pro šalį, 45 taškų skirtumų. Kauno Žalgiris laimi šias rungtynės Kauno sporto halėje ir štai taip uždaro 2018 metus.